2017 metai, lapkričio 9. Esu Indijoje, iš Vienybės universiteto, pasibaigus mokymams, pervažiavom į Satya Sai Babos ašramą. Ir štai vakar tiesiog einant ratu apie vieną šventiklėlę. Čia pas indus yra tokia, toks įprotis, gal tradicija, tiesiog eit ratu apie šventojo būstą, apie kažkokios dievybės šventyklą. Ir eidamas ratu tiesiog apmąstymuose pastebėjau tokį dalyką, pastebėjau, kaip žmonės eina tikslingai ir vykdo tikslius fizinius ritualus. Ir stengiasi praeiti čia taip sudėti rankas, čia taip apeit aplinkui, kažkaip tai tiksliai, greitai. Ir atlieka ritualą tiksliai taip, kaip reikia, nusilenkia ir išeina. Ir tame visame jų judesyje matosi skubėjimas, matosi žinojimas, kaip turi būti. Padarymas to ir lyg tai atlikau kažką, užsidėjau pliusą. Ir mano viduje labai sukilo atjauta tam, kad žmogus, darydamas tai, tiesiog stengiasi, įsitempia. Jisai nori padaryti tiksliai, kuo geriau, ir visiškai nemato, kad visos dievybės, visi dieviškumo aspektai yra tik tai mūsų viduje. Kad visa tai rodo mūsų kiekvieno asmeninį būtį, asmeninį patyrimą. Štai aš vaikščiau apie Deivės Gayatri šventyklą. Ir kas tai yra? Gayatri, jinai tai yra deivė, kuri turi daug veidų čia ir daug rankų. Ir jis simbolizuoja tai, kad mes gyvenime išskleidžiam savo dėmesį į daugelį dalykų. Mes rūpinamės daugeliu dalykų. Mes turim hobį, mes turim darbą, mes turim kažkokius interesus, mes turim santykius, mes turim materialinę būtį, mes turim dvasinį tobulėjimą, mes turim daugą. Ir mes skiriam tiems dalykams labai daug dėmesio. Ir pagrinde visi tie dalykai yra išorinėme fizinėme pasaulyje. Ir mes savo dėmesį išbarstom į išorę ir pradedam rūpintis tuo. Mes skleidžiam savo energiją. Ir štai pamatyt, kad visa tai yra mūsų. Kad iš to formuojasi mūsų charakteris, iš to formuojasi mūsų patyrimai, iš to formuojasi mūsų likimas. Žmogus labai dažnai šito nemato. Kada jisai susikoncentruoja į išorinį pasaulį, jisai nemato šitų vidinių aspektų. Ir tada jisai ir į dieviškuosius aspektus koncentruojasi kaip į išorinius. Ir daro išorinius fizinius ritualus, kurie realiai nekeičia jo vidinės būsenos. Va čia yra svarbiausias dalykas. Juk mūsų gyvenimas yra mūsų vidinė būsena. Viską mes darom gyvenime būtent dėl to, kad ta vidinė būsena kažkaip tai evoliucionuotų, kažkaip tai tobulėtų, kad mes jaustumėmės vis geriau ir geriau. Galų gale dėl ko? Argi su mumis negerai besijaučiančiais kam nors gera? Mes gyvenam dėl to, kad aplink mus viskas būtų gera, kad mums būtų gera. Taigi, štai tada, kada žmogus negali pamatyti savo vidaus, tada šitą pamačius man kilo didelė vidinė atjauta ir kilo labai stiprus stimulas, kuo aš galiu padėti žmonėms, kurie gyvena tik išorinėme pasaulyje. Ir čia tas išorinio pasaulio aspektas pagrindinis man susikoncentravo kaip į religijas. Žmogus kažką tai daro tam, kad jo fizinis pasaulis taptų tobulesnis, geresnis. Jisai ieško kažko, kas gali padėti jam tai padaryti, nes jis jau pajuto, kad jis negali pats, tačiau jisai ieško to išorėje. Ir štai jisai randa kažkokias religijas, į kurias susikoncentruoja taip pat tik išorėje. Ir tada
tai nepadeda. Atvirkščiai, tai dar vienas dėmesio šaltinis, kuris iš vidaus atima energiją. Ir mes susikoncentruojam vėl į kažką tai papildomą išorėje. O iš tikrųjų, kaip sako šventraščiai, laikas mėtyti akmenis, laikas rinkti akmenis. Pradžioje, kol mes jaunie, mes vis daugiau ir daugiau kažko domimės, mes skleidžiam, mėtom į išorę, reiškia mūsų dėmesį. Bet ateina laikas, kada reikia susirinkti savo dėmesį. Taigi visos religijos realiai ir skirtos tam, kad mes susitelktume atgal į save. Taigi vat, šita deivė Gajatri, ką jinai rodo mums? Tik tai tada, kada tu susirinksi visą savo dėmesį iš išorinių aspektų ir perkelsi visą savo dėmesį į vidų, tada išorė matys tavo pojūčių organai, tačiau tu nuolatos jausi savo vidų. Tu nuolatos galėsi atsakyti į klausimą, ką dabar aš jaučiu, kokia dabartinė mano būsena. Nes būtent iš šios akimirkos būsenos ir kūrėsi visas tavo gyvenimas. Kaip tu jautiesi šią akimirką, tokį tu užsakymą duodi į ateitį, sekančiai akimirkai ir sekančiai. Ir taip formuojasi tavo patyrimai. Jeigu tu dabar esi ne čia, jeigu dabar tu esi rūpestyje kažkokio ritualo, darime, galvojame, kaip jį tiksliau padaryti, tokiu atveju tu nesi palaimoje, tu nesi ramybėje. Ir tavo ateities akimirkos nebus palaima ir nebus ramybė. Ir man gimė toks stiprus stimulas. Tiesiog pradėjau gimti netgi kažkokia tai nauja tema, kažkoks seminaras, kur reikėtų pakalbėti apie religijas, kaip jos veikia žmonės, kam jos skirtos, kaip į jas reikėtų žiūrėti. Kaip žiūrėti reikėtų į sakykime, įvairias dievybės, kurių yra pasaulyje žmonijos sukurta labai daug. Tačiau tai sukurta ne kažkokiu tai kitokiu tikslu, o tik tai tam, kad pamatyti savo vidų. Kiekviena dievybė tai yra tam tikras mūsų vidaus aspektas, mūsų sielos kertelė kažkokia tai. Ir štai jeigu mes šitą dalyką pamatysim, iš tų dievybių, iš tų pasakojimų apie jas, mes galim kažko tai pasimokyti. Todėl išorėje garbint realiai nereikia nieko, nes viskas yra tik tai mūsų viduje. Tai kągi garbint iš tikrųjų? Garbint reikia meilę. Garbint reikia ramybę, garbint reikia pusiausvyrą, garbint reikia būtent šitą būseną tikro nuoširdumo, kada yra gera, kada yra ramu. Štai į ką mes turim atsikreipti. Ir visi dieviškieji aspektai, kurie kalba apie kažkokias, tai sakykime, mūsų savybės, jie ragina mus, kad sugrįžk į save, pasižiūrėk. Kodėl tu negali būti ramus? Pasižiūrėk į šitą gyvenimišką aspektą. Tu jame neramus. Ir kiekviena dievybė ragina, sugrįžk į centrą. Ir kol mes šito nematom, tol mes supriešinam šitos dieviškuosius aspektus. Ir mes įsikimbam į kažkokį ir atmetam kitus. Ir tada tampa dar neramiau. Tik tai tada, kada pakilsit iš ramybės centro ir pasižiūrėsit į viską aplamai, vat iš viršaus, štai tada jūs pamatysit visumą, kad visumoje viena dalis kitai neprieštarauja, kad jos tik palaiko vieną kitą. Todėl į kiekvieną dieviškumą, į kiekvieną dievybę, į kiekvieną aspektą jūs galit pasižiūrėti su ramybe ir tiesiog imti juos ir dėti į savo mozaiką. Dėti į ramybės mozaiką. Dėti į meilės mozaiką. Ir tada pamažu jūs atrasit tą tikrąjį tėvą savyje, iš kurio mes esam ir gimę. Tikrąjį ramybės centrą, pusiausvyros centrą. Į ką nuolatos aš ir akcentuoju, į ką nuolatos ir žadinu, ir stimuliuoju, ir vedu. Taigi, iki sekančių susitikimų, galbūt kažkoks seminaras, kažkokia tema ateityje ir išsivystys iš šito. Ačiū Jums, kad tai išgirdote.